pirmasis rungtynių metimas ir visiškai laisvas. Eimantas Bendžius atakavo iš toli, o niekieno netitvertas Arnas Butkevičius pataisė. Atrodo, jog kol kas Juventus komanda atrodo geriausiose rungtynėse, o čia Arnas Butkevičius nepataiko ir Dodis Kičkauskis. Butkevičius! Vėlgi, kaip ir Kenny Gaincas, taip ir Arnas Butkevičius žydį, kuomet turi atviras erdves, dar šį epizodą pakartojimas, na, Bendžius. Dar vienas tritaškis pro šalį ir čia jau dabar po Juventus lenda kamuolį griebė. Ar tai Arno Butkevičius, Kytis Radzevičius, Butkevičius rando koridorių, arčiau krepšio, vėlgi paliktos atviresnės erdves ir jomis naudojasi veikti žuvis vandenyje. Arnas Butkevičius, 19-asis. Jo taškas Vilniečių priekyje ir Žydrūnas Urbanas, čia jau reikia atakuoti iš sunkios situacijos. Eimantas Bendžius nepataiko, tačiau vėl tas pats Arnas Butkevičius. Perimtas kamuolys, darbuojasi puikiai rankomis Butkevičius, greitoje atakoje, dėjimas iš viršaus. Iškovotų šiandien pergalę Vilniuje, Utenoje, po kelių dienų būtų labai įdomu, tačiau stengiasi Arnas Butkevičius. Adresato kamuolys nepasiekė, dėl erdvės Butkevičiui arčiau krepšio ir kaip gerai greitajame puolime. Vyniškiai vos patys nepraranda kamulio ir galų galę praranda Arnas Butkevičius greitajame puolime ir iš karto bausmė už tą klaidelę. Kamuolys turėdavo sutumas, Arnas Butkevičius iš toli meta. Butkevičius šį kartą šupdino Kenny Gainsą, arčiau krepšio ir viską čia gerai išpildo. Tristaškai pradžioje čia Arnas Butkevičius ir toliau. Vėlgi turėjome atakuoti Butkevičius ir pataiko. Dar viena teisė ataka, Arnas Butkevičius kartą be klaidų. Denergemenas kaltas. Vėl atrodo aikštėje. Čia Arnas Butkevičius, tristaškai. Šiek tiek apsiraminti. Arnas Butkevičius atrodo, rytas nori per pirmąsias nepilnas minutės pokautuoti varžovus. 50-30. Ekipas skiria dar nematytas skirtumas šioje serijoje. Ir minutės pertraukėlės, žaibiškos minutės pertraukėlės rašo Žydrūnas Urbonas. Būk geras, klausyk trenerio, sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.